ruošiamės kaip ir prieš kiekvieną varžovą. Kiekvienas varžovas skirtingas ir reikia skirtingai ruoštis. Bet šiaip nėra, kad kažką tai ten kitaip darytume tenai, labai jaudintumėmės, tiesiog ruošiamės taktiškai daug vaikštom su kamuoliu judam ir tiek. Nežinau, iš tikrųjų geras jausmas Europoje žaisti bet kuriuo varžovu, bet aišku, Sionas jau gera komanda ir Europoje yra dalyvavus iš tikrųjų. Tai bus įdomu pasitikrinti mums savo jėgas, pažiūrėti, ką galim ir pasistengsim gerą rezultatą pasiekti ir laimėti. Jo, iš tikrųjų jaučiasi Europos turnyruose, kad daug žmonių susirenka, yra susidomėjimas ir mes jų nenuvylim, praėjom du etapus, pasitengsim trečią praeiti ir kad žmonės dar labiau mus palaikytų.